konfidencialu. Konfidencialu, ką, jis užsimerkė su tvaru? Ar adreso neklausė? O ko čia konfidencialu? Tai aišku. Jeigu žiūri tai į kairę. Neprosti, kiek civiliai namus. Nu, susisko, jeigu kairę. Alo, labą dieną. Alo, labą dieną. Nu, čia sudominat su tom prekiam. Taip, klausim. Nu, pas mane, galiu pasakyt, nesididžiuoju tai, ką turiu tarp kojų. Ir norėčiau paklausti, ar įmanoma tikrai padidinti 7 centimetrais. Nu, ar tikrai tiek nepasakysiu, bet matyta prašymė, kaip prašta, nuo kelių iki daugiau. Tai kaip tai viskas vyksta? Nu, tai pagrindė instrukcija visą, komplektai yra instrukcija, yra kompaktas. A jūs bandėt? Ne. Nu, bet vis tiek gal kažkaip, aš paskaičiau net išsižiuoju, iš tikrųjų. Tai ką ten, užsidedi kažką ir masažuoja, ar kaip čia kažką darosi? Ne, tiesiog prisijungi, kaip, užsidedat ir laikot. Iš esmės galima, nakčiai dėt galima šiaip. Ilgam? Ta prasme, ilgam nešiot reikia? Mhm. Nu, nuo kelių valandų per dieną. O kada rezultatas matosi? Nu, prašo, kad maždaug per pusę metų. O yra kas nors naudojęs, kažkas iš vartotojų, kažkas atsiliepia galbūt, kad tikrai veikia? Na, aš ne tokia prekia, turbūt, kad žinot, kad skambintų paskui atsiliepimus sakytų. Mhm, nes va tas įdomu, ar iš tikrųjų veikia, ar įmanoma, nu, ta prasme, dabar nusipirksiu, jis vis tiek nėra pigus turbūt, ar ne? Na, galiu pasakyti, kad perka gerai, žinot, iš tikrųjų ar 100% veikia, ar ne, tai negaliu garantuoti, negaliu pasakyti. O kokia kaina jau? Žinot, gal nuose 200 litų dabar. A, tai toks pigus iš tikrųjų? Aš galvoju, ką brangesnis. Kai žiūrim su kuo palyginus. Ne, nu, tiesiog atrodo, vyro, žinai, didžiausia svajonė turėt didelį, galima tą svajonę užpildyti už 200, tai palyginus nėra daug? Nu, palyginus gal tai. O jūs pats kodėl nebandėt vis tiek, jeigu pardavinėtų, kaip sakoma, reikia išbandyti prekį? Nėra poreikia, bet aš žinot, ne tiek prekių, kad jeigu viską pabandyt, tai nesuspės viską išbandyti. Mhm. Supratau, tai naudojasi, ta prasme, perka tą prekį, ne? Nu, kad perka, tai taip, ar naudojasi, tai negaliu pasakyti. O jūs pats rankoje apturėjot, matėt, įsipakavot kažkaip, nu, ką žinau, kaip čia? Ne, tai be abejo, vis tiek pasižiūri kokybę, kaip surinkimas, plastiko kokybė, metalo kokybė. Tai ten kažkokia kolba yra? Ne kolba, tai, nu, kaip plastikinis laikiklis ir metalinis rėmas, kaip galima sakyti. Mhm. Ir į rozetę turi įdėt? Ne, nieko atsidėti, aš tai nereikia, jūs gal net atskelbimą kažkokį pasižiūrėjot. Ne, aš tai žiūriu tą normalų skelbimą, aš tik tiesiog nežinau, kaip ten atrodo viskas. Tai ką, su batareikom? Ne, su batareikom. Tiesiog paprastai užsidariu, kas toks, kaip įtvaras galima sakyti. Tai kokio principu jis veikia? Nu, tempimo principu. A, tempimu, supratau. Taip. O per dien, čia per porą dienų atvežate, ne? Siunčiam registruotų paštą, arba per kurjerį. Mhm. O kokių panašių priemonių gal turi? Ne, aš žinau, kad panašių nieko neturim iš esmės. Iš tokių prekių, tai tik va tokį daiktą turim. Nes šiaip yra dar, nu, parduotuvės, yra ten didesnis pasirinkimas, bet ten pagrindės skiriasi, kad bus ten daug didesnis komplektas, sakykim, daugiau visokių priedų ir didesnė kaina. Čia toks standartinis paprasčiausias. Klausykit, gerai. O ką nors žmonai gal kalėdoms galėtumėt pasiūlyti? Ne, žinau, kad nebent iš kokių sporto prekių. Masažinį lanką kokį nors. Ką tokį? Masažinį lanką. Ne, gal kažką dar? Nu, žiūrint, kuo domisi, iš tikrųjų pas mus pagrindė paskui elektronika. Šunų kirpimo mašinėlės, kačių kirpimo mašinėlės, avių kirpimo mašinėlės. Ne, aš žinau, kad čia daugiau į tą pusę, kur... Nu, bet nežinau, kad į tą pusę tik vieną tokią prekę turiu. Mhm, supratau. Nu, gerai, tai ačiū labai. Nu, prašom. Laikykitės, iki. Visą. Žmona avies kirpimo mašinytę galėjo ir paimti. Nu, matai, tokių prekių yra iš tikrųjų ir matai perka kažkas. Nu, įdomu. Rolai, gal davai, aš sumoku, bet ant tavęs išbandom. Seni, manau, kad tas tapas aparatas, kur ten yra, tai mano dydžio nebus. Manau, kad sulaužysim tapas naują aparatą. Ta prasme, daug vietos liks dar. Ar verš tau, kas čia bus? Nežinau, fantazok. Aš paimu... Tai matėjai naktį, atsiklojęs, mėgų nogas visą laiką.